Sveiki, šis video apie KDB duomenų įsidėjimą į QGIS projektą. Duomenų įsidėjimas praktiškai nesiskiria nuo rastro ar šiaip failo įsidėjimo, na tik yra keletą niuansų. Lengviausias būdas yra įsidėti per naršyklę skydelį. Na ir susiraskime savo katalogą, kuriame yra KDB duomenis. Atsiverčiame GDB duomenų bazę ir įsikeliame, tarkim, botaninius gamtos paveldo objektus, paspausdami du kartus. Taigi sluoksnių skydelėje atsiranda botaniniai gamtos paveldo objektai. Na ir kitas būdas yra išsikviesti naršyklės langą, kurį ir tai galime padaryti, eidami į sluoksnis, pridėti sluoksnį ir pridėti vektorinį sluoksnį. Tą pačią tvarkyklę mes galime iškviesti spausdami sluoksnių įrankinėje arba šaltinių įrankinėje. Tai palikime kol kas šaltinių įrankinės naršyklę. Ir čia turime jau nustatyti tam tikrus parametrus, kad galėtų QGIS'as nuskaityti GDB duomenis. Tai mes spaudžiame aplankas ir parenkame Open File GDB. Nurodome sluoksnį, nurodome vietą, kurioje yra GDB duomenų bazė. Nurodau čia. Ir pridedame. Taip, kitame lange man davė langą. Taigi, mums leidžia pasirinkti, kuriuos sluoksnius norime įsidėti. Galime pažymėti viską ir spaudžiame OK. Close. Štai. Taigi, esminis skirtumas yra tas, kad jeigu kelsite GDB duomenis per būtent šaltinių tvarkyklę, nepamirškite pažymėti aplanko ir pasirinkti Open File GDB. Štai tokiu būdu mes galime įsidėti GDB duomenis.